Dėl AIDS pasaulyje jau mirė virš 2 milijonų žmonių. Dažnas nežino, kad živ plinta per kraują, lytinius santykius, ar net gali būti perduotas vaikui gimdymo metu. Infekuotas žmogus būna diskriminuojamas visuomenės, bet ar jis skiriasi nuo neinfekuotųjų? Mano vardas Jurgis, man 48 metai, dirbu visuomeniniai veikloj, patinka muzika, mėgstu piešti, mėgstu keliauti. Sutinku daug žmonių. Gyvenu. Sveiki, aš esu Janina. Man 63 metai, esu pensininkė. Domiuosi vaikų auginimu. Sveiki, aš esu Deividas, man 19 metų, aš esu studentas ir man patinka krepšinis. Aš esu Arūnas, man 25 metai, esu socialinio darbo studentas, mėgstu informacinės technologijas. Sveiki. Mano vardas Vytautas, man 64, mėgstu sportą, domiuosi politiką, mėgstu paauklėti anūkus. Tarp rodytų žmonių buvo ir živ neinfekuotų. Ar matai skirtumą?